Gerbėjai Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks vasario 24 dieną, trečiadienį. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnio susilaikymą, tu sielas išganimą vedi per šventą pasninką. Bažnyčia kviesk į atgailą ir būki šiuo laiku su ją, varpuolė melžiama knipsi, nuplauk kaltės nors nevirti. Piktybių mūsų netmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šiolį nebenusidėt. Kad apsivalęs sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tai ir linksmės skubėtume, velykų švęsti slėpinio. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti. Jei naują giesmę gėdame, amen. Viešpas mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis. Viešpas mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis. Viešpas mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis. Viešpas mano gyvenimo tvirtovė, prieš ką turėčiau drebėti. Kai nešingieji žmonės užpuola, trokšdami mane suėsti, tie mano užpuolikai ir priešai suklumpa ir žuva. Jei mano karių pulkai mane apgultų, mano širdis nedrebėtų. Jei ir karas man būtų paskelbtas, net tada vilties neprarasčiau. Vieno te prašau viešpaties, tik vieno te trokštų. Viešpaties namuose gyventi, kiekvieną savo gyvenimo dieną. Viešpaties žavumų gerėtis ir lankytis jojo šventovai. Juk negandos dieną jis paslėps mane savo pastogiai, suteiks man globą savo palapiniai, užkels mane už tai ant uolino. Tad keliu galvą prieš visus apsupusius priešus ir atnašauju aukas jo palapiniai su džiaugsmo šūkniais, giedu giesmę viešpatie šlovei. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Viešpas mano šviesa ir pagalba, kogi turėčiau bijotis. Tavo viešpatį veido ieškosiu, nuo mane savo veido neslėpki. Tavo viešpatį veido ieškosiu, nuo manęs savo veido neslėpki. Viešpatį išgirs mano balsą, kai šaukiuosi, būk mano maloningas, mane išklausykė. Mano širdis man kalba, jo veido ieškokį, tavo viešpatį veido ieškau. Nuo mane savo veido neslėpki. Supykęs, nestunk savo tarno. Tu buvai man pagalba, manęs neatmeski, nepleiski Dievę, gelbėtojau mano. Nors tėvas ir motina mane paliktų, viešpas mane priklausų. Mokėk viešpatė savojo kelio, lygių taku mane veski, nes budrus mano priešai. Netiduok manęs priešininkų savivaliai, melagingi liudytojai prieš mane sukylo ir smurtu alsuoja. Tikiu, kad patirsi viešpatį gerumą gyvųjų pasaulyje. Pasitikėk viešpačių ir būk ištvermingas. Turėki drąsos ir viešpačių pasikliaukė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Tavo viešpatį veidą ieškosiu, nuo mane savo veido neslėpki. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Dėkokime Dievui Tėvui, kuris padarė mus tinkamus paveldėti šviesoje šventųjų dalį. Kuris iš tamsybių valdžios mus iškelbėjo ir perkelė į savo mylimojo sūnaus karalystę. O jame mes turime atpirkimą, nuodėmių atleidimą. Jis yra neregimojo Dievo atvaizdas visos kūrinijos pirmgimis. Nes jame visos sukurta, kas tik yra danguje ir žemėje. Kas regima ir neregima, ar sostai, ar viešpatystės, ar kunigaikštystės, ar valdžios. Visas sukurta per jį ir jam. Jis yra pirma visų daiktų ir viso jo laikosi. Ir jis yra galva kūno bažnyčios. Jis pradžia mirusiųjų pirmgimis, kad visame kame turėtų pirmenybę. Dievas panorėjo jame apgyveninti visą pilnatvę ir per jį visą sutaikyti su savimi.
jo kryžiaus krauju darydamas taiką, per jį sutaikyti visą, kas yra dangui ir žemė. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jis yra visos kūrinijos pirmgimis, visame kame turintis pirmenybę. Darbuokite savo išganimu visų baimę ir drebėdami, nes Dievas iš savo palankumo skatina jūs trokšti ir veikti. Visą darykite be murmėjimų ir sviravimų, kad būtumėte nepiktini ir nekalti, ir nesutepti Dievo akivaizdoje. Maldauju viešpatė, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatė, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tam nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui, Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatė, pasigailėk manęs. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis, jūrų pabaisus pilve, taip ir žmogaus sūnus išbus žemės širdyje. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis, jūrų pabaisus pilve, taip ir žmogaus sūnus bus žemės širdyje. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvilgė savo nuolankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, išventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Alksančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonėms per amžius. Garbėjant Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kaip Jona išbuvo 3 dienas ir 3 naktis jūrų pabaisų pilve, taip ir žmogaus sūnus išbus žemės širdyje. Visagalis, rūpestingasis Dievas žino, ko mums reikia, bet nori, kad pirmiausia ieškotume jo karalystės. Šlovinkime ir prašykime, ateinie tavo karalystė ir tavo teisybė. Ateinie tavo karalystė ir tavo teisybė. Šventasis Tėve, tu davėjai mums Kristų, sielų ganytoją, padėk ganytojams ir jų rūpesčiui patikėtiems žmonėms, kad kaimeniai netruktų ganytojų globos, o ganytojams kaimenės klausnumo. Ateinie tavo karalystė ir tavo teisybė. Skatink krikščionį su broliška meilė rūpintis ligoniais, kad jie padėdami, jie tarnautų ir tavo sūnui. Ateinie tavo karalystė. Dar netikinčius evangeliją surinki savo bažnyčią ir padėk jiems savo meilės darbais ją ugdyti. Ateinie tavo karalystė ir tavo teisybė. Būk gailestingas mums nusidėjėliams ir sutaikyk su savo bažnyčia. Ateinie tavo karalystė. Ir tavo teisybė. Leisk mirusiems pasiekti amžinąjį gyvenimą, kad su tavimi pasiliktų per amžius. Ateinie tavo karalystė ir tavo teisybė. Trumpai tylą išsakykime savo asmeninės prašymų ir maldavimus Dievui. Ateinie tavo karalystė ir tavo teisybė. Tėve mūsų. Kuris esi danguje. Teisė šventas tavo vardas, teisė tavo karalystė, teisė tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikta. Maloningasis viešpatie, vertink savo tautos atidavimą, padėk mūsų susitvardymu apvalyti kūną gerais darbais. Ir sustiprinti dvasę, prašom ir vos viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasė, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogo ir nuo vidai amžinai gyvenimą. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.